Ne tu vienas kelyje. Vairuodami laikykimės ne tik saugaus eismo, bet ir žmogiškumo taisyklių. Svarbios ir įdomios naujienos bei aktualios sėdintiems už vairo ir einantiems šalikelę. Kiekvieną darbo dieną nuo 16 valandos linkime visiems gero kelio. Man patinka vairuoti su FM 99. Sveiki, gerbiami klausytojai ir mūsų YouTube kanale žiūrovai. Mes šiandien netu vienas kelyje kalbėsim, na, aš taip galvoju, tai ir sportas, ir eismas, o smagiausia jog ir tai susijungia, ir dar iš to mes gaunam ir daug gerų pramogų. Vasaros pabaigoje geriau norėti net negalima. Nes rugpjūčio 26-27 dienomis Alytus bus, na, autosporto sostinė, galim drąsiai taip sakyti, didžiausias autosporto renginys visame regione ir čia galėsit ne tik pažiūrėti, bet ir patys kai ką išbandyti, o ką išbandyti ir kas čia vyks, tai mum papasakos festivalio Alytaus Adrenalinas vienas iš organizatorių, tai Aivaras Rudzis, sveiki. Sveikas, Vytautai. Tai ar viskas, toks renginys, kuris yra, na, didžiausias ir šį savaitgalį vienareikšmiškai, aš taip nežinau, bent jau ar kažkas vyks daugiau Lietuvoje šiuo metu, tai šį savaitgalį, tai tikrai galim sakyti ar ne, kad Alytus bus autosporto sostinė, tai kyla tada ir klausimas. Pasirengimas turi būti intensyvus. Ir aš įsivaizduoju, ar naktį miegi? Neatsakysiu viešai šito klausimo, nes yra per daug kompromituojantis. Jo, yra žmonės, kurie meluoja, tai yra mamai antrai pusiai. Jo, jo, miego, aš čia... Aš tikrai palsėjęs atsikėliau, čia raudonas sakės, tikrai ne dėl to. Tikrai taip, tas pasirašymas intensyvus. Aš pirmiausiai pataisysiu šiek tiek, tai yra ne autosporto festivalis, tai yra adrenalino festivalis. Nes adrenalinas yra įvairus, ne? Kai kurie užsiima techniniam sporto šakom, sakykime, tai yra sporto festivalis, ne autosporto, o sporto. Tai nes bus ir krepšinis, tai centrai, ir bus ir parkūrai, ir BMX'ai, ir tenisas, ir dar visokiausių, ypač vaikam, ten visas atrakcionų, ten multi tūkstančių kvadratų atrakcionų parkas pastatytas. Tai tikrai bus labai didelis intensyvumas, yra didelis, aš vos nepamiršau, kad man keiti į eterį, nes pats nubėgau greitai, rankas nusiplau, nes vis dar kraunam blokus. Ir manau, vietiniai gyventojai jau mato jau savaitę laiko, kad vyksta darbai. Aš labai visų asmeniškai atsiprašau, kad kartais ta naujoji gatvė sumažėja ten iki vienos juostos netgi trumpam laikui, nes tų fūrų važiuoja ne viena, krovimo darbai yra sudėtingi. Tai dabar, bet jau šiandien lygtai turėtume pabaigti didžiuosius ir dabar liko mažieji. Nes rytoj jau pradeda važiuoti smulkusius inventorius, tai yra stop juostos, koliukai, tvoros, tvorelės, tentai ir taip toliau. Aš galvoju, na, taip, aišku, reikia atsiprašyti tiem, kuriem tų nepatogumų bus, bet na, aš visada galvoju, kad akcentus reikia dėti ir tai, jog atvyksta didžiulė šventė į miestą. Tai reikia džiaugtis tuom. Gi tokį renginį suorganizuoti, nu, pripažinkim, nėra lengva. Šiek tiek irgi pataisysiu. Neatvyksta, o prisikvietė vienas dalykas, antras dalykas, didžiąją šventės dalį daro patys miestiečiai. Todėl, kad yra tiek dragė, tiek slalome, tiek kažkur kitur, ta pasme, visose tose kampuose yra tų vietinių alitiškių, yra kas taurės skina ir pernai pasiėmė. Tai, sakykime, daugiau kuriam kartu visą tą šventę, kur jau turėtų jinai būti ir tradicinė. Na taip, ir paminėjot, labai daug visko laukia, tai jeigu galima išskirti būtent kas, kada ir kur. Trumpai mūsų klausytojams ir prasidės šeštadienį viskas. Jo, prasidės viskas šeštadienį nuo 10 ryto Kauno grūdų erdvėje, tai yra sporto rūmų aikštėje vyks didžiulė mugė. Tada 12 valandą prasideda didžioji dalis sportinių užsiėmimų būtent jaunimo parke. Ir tada 3 valandą jau prasidės ir pats dragas, centrinis dragas, o nuo 12
12, jeigu dabar nepamėlosiu, 12 ar 1 irgi prasideda ir žiūrovų slalomas, kur bet kas gali su savo automobiliu ten už simbolinį mokestį išbandyti tą greito aplinkoliukus važiavimą, net šalmo nereikia, ten yra trasa padaryta, kad būtų pakankamai mažas greitis, bet manevringumą parodyti tikrai bus fun. Tada visa tai vyks iki maždaug pusės 8 ir 8 valandą tos išorinės veiklos, tada 8 valandą visą koncentruosimės viską vėl atgal į Kauno grūdų erdvę. Ir didžioji scenoje vyks didysis koncertas, kuriame jau ten matysime ir Hipokritus, ir Orestą Vyšniauską. Alitiškis Orestas, tai vėlgi ar ne, na, yra svarbu turėti renginyje na, visur tų alitietiškų akcentų. Taip. Žinoma, tai yra Alytaus šventė, tai yra Alytaus adrenalinas, tai nėra Vilniaus adrenalinas vykstantis Alytoje, ar tai nėra Kauno adrenalinas vykstantis, tai yra Alytaus adrenalinas. Tai mes, kadangi pats renginys yra nemokamas, mes visą laiką kviečiamės ir verslą, ir sportą prisidėti, pas save parodyti, ir taip to. Mes kuriam visi šventę kartu, ir kaip ir valdžios atstovai sakė, kad Alytus neturėjo kaip po tokios uždarymo šventės. Tai vasaros uždarimas, nes kiekvienas miestas turi savo vasaros uždarimo šventę. Ne? Tai šita, tikėkime, taps tradicinė, irgi paskutinį, prieš paskutinį vasaros savaitgalį, kad vasarai uždaryti, jeigu vat, atidaram su miesto švente, tai uždaram su sporto švente. Ne? Visą vasarą treniruojamės ir parodom tai, ką išmokom, tai, ką padarėm, tai, ką pasiekėm. Visada yra, aišku, įdomus dalykas finansinis, tai nemokama, juo labiau, kada šventė, tai rengėjam, tai vis tiek kainuoja, viskas kainuoja, tai jeigu galima apie finansus pakalbėti. Ir kitas klausimas, dar finansai yra ne viskas, reikia ir žmogiškųjų išteklių, o čia, kai šitiek visko vyksta, tai man net smalsu labai, kiek žmonių dirbs prie tos šventės plius minus, gal jūs ne, ir skaičiavot, arba bent jau apytiksliai? Prie šventės prisidės apie 150 žmonių iš viso, todėl, kad tai yra 5 organizatoriai ir jie, kiekvienas turi savo po komandą, tai yra joks jungtinis renginys. Apie finansus, tai pasakysiu labai paprastai, tokio lygio renginys kainuoja nuo 100 tūkstančių ir viršų, bet Alytus yra kažkoks keistas miestas. Aš šiaip pats iš Druskininkų, tai man Alytus yra pakankamai artimas, bet jis yra toks labai keistas miestas, nes čia vienas dalykas niekas tiek nekainuoja, kiek turėtų. Antras dalykas, labai daug, kuriant nemokamą šventę, labai daug tų dalykų mes gaunam arba barteriu, arba nemokamai, arba už centus, arba už savikainą, ir ten tą samatą, ten jos ten dešimtadalį nelikia. Nes atrodo įspūdingai, bet tai atrodo įspūdingai dėl to, kad labai daug alitiškių prisideda. Mes šnekam nuo elementarių žmonių, kurie ten dar nevykdo statybų, paskolino blokus, nes nu, mes jų nevežam iš kažkur, tais, ar ne, čia visi yra vietiniai surinkti, iki tokių, kurie turi techniką, kurie atvažiuoja, padeda sukrauti, ten ištemti, ten tą galiu duoti, aš tą galiu duoti, vienas orapatė, kitas, ir tu susirenka tos, atrodo daug tų išlaidų, bet kai pradedi skaičiuoti, ten nu, nėra taip piktai, lygiai taip pat maitinimai irgi gavom, ne, kaip priėmimą, nes, nu, 150 žmonių reikia pamaitinti, kad tu ten gali būti koks nori fainas, bet po 8 valandų jau tavo nei galva veikia, nei kūnas veikia, jeigu alkanas. Tai... Alkanas žmogus, piktas žmogus. Jo, o vis tiek šnekam, kad tai yra virš 200 km per valandą pasieksim mieste, vis tiek tai turi būti ir saugumas, ne? Tai reiškia, ir tam tikros darbo sąlygos turi būti, tai yra žmonėm profesionalam, teisėjim, kurie atvažiuoja, teisėjus turėsim netgi iš Estijos. Taip, tai nu, rimtos, tai yra rimtos varžybos, ir laiko matavimas yra iš Estijos, tai tiesiog labai sudėtinga dar paremti, bet labai daug ko viską gaunam ir tokių barterinių, ir žinoma pati savivaldybė kaip mecenatas, jinai irgi prisidėjo šiek tiek tam tikrom paslaugom ir ką ten galėjo iš ten savo ten iš miesto, iš būtų ūkis davė ženklų, miesto ūkis davė kitų ženklų, ten sporto centras jūsų naujasis prie stadiono apgyvendino, nu tokių yra daug tokių, kurie, nu,
jeigu verst pinigais, yra kosmosas pinigų, bet jie yra tiesiog vat, duodami, nes visi kartu darom su neštinį balių. Kaip ir miesto šventė, ne? Kiekviena įmonė ruošiasi, prisistato ir taip toliau, yra tie kažkokie biudžetai, bet didžioji dauguma, didysis grožis yra padaromas būtent vietinių gyventojų. Tai čia tiesiog patys savo pasiplokim ir nes aš beveik tampu alitiškiu, patys savo pasiplokim, kad turėsim gražią šventę dėl to, kad mes mokam, galim ir norim šitą renginį. Šitame baliuje, į kuriuos svečius siūlytumėte, rekomenduotumėte atkreipti dėmesį? Jūsų sąrašas per ilgas, mes neturim tik keturių. Žinoma, Orestas Višniauskas, žinoma, grupė Hipokritai, žinoma, atskirai Dragas, nes šiemet turėsim dvi galingesnės klases negu pernai, būtent dėl to, kad išaugo blokų kiekis. Visas 100, dabar, kiek žinau, yra 112 greituminio slalomo street race čempionato dalyvių, nes atvažiuoja jau pirmą kartą atvažiuoja visas oficialus čempionato etapas, nes Dragas yra Alytaus miesto Dragas, tai yra šoninė lyga, o šitas street race'as, jisai jau yra Lietuvos čempionato etapas, tai yra oficialus. Tai čia vadinasi jau kova. Taip, tai jau yra kova, kadangi sezono galas, tai yra kova dėl taškų, tai jau ten jau įnirtingai, nes ten jau yra penktasis iš šešių etapų, tai jau jisai jau yra toks, sakykime, vienas dalykas yra lyderiai, antras dalykas jis dar labai daug gali įtakoti šitų dalykų, labai atkreipsiu dėmesį, būtinai nufotografuokit atrakcionus, nueikit iki sportinių, iki jaunimo, kurie parodys, kaip važiuoti savo BMX'as ir parkūringis, ką ten iš tikrųjų daro, ne, ir nufotografuokit, dėkit grotažymį, lietuviškai hashtagą Lietuvos adrenalinas, mes irgi pasidalinsim tom nuotraukom ir tiesiog visi kartu va taip ir gyventi, nes tiesiog aplankykit kiekvieną kampą, per dvi dienas aplankykit kiekvieną kampą, tai yra nuo Naujosios gatvės 4, kas yra ta didžioji IKEA, jeigu taip ūkiškai, iki pat Udrijos gatvės, tai yra Rimi ir visas jaunimo parkas. Taip, paminėjot jaunimo parką ir būtent man kas labiausiai patinka būtent šiame savaitgalyje visoje programoje, kad tai yra programa visiems. Absoliučiai. Nuo nulio iki 33 nes rasi ir ten, kur yra daug garso ir veiksmo, ir ramesnį, ir žolytę piknikų su šeimom, nes visa ta erdvė prie voros jisai, ne, ten kur, tai visa ta erdvė yra gražiai paruošta, nupjauta, čia jau miesto ūkis pasirūpino, kad paruošta, nupjauta, įsirenkit pikniką, ten nebus garso toj vietoj, bus atskirai zonos, tai jinai tokia ramesnė su šeima, jeigu vaikai ir pavargo ar kažką, tai tiesiog nebūtina visko bėgti vienu momentu, turim dvi dienas ir tikrai bus įdomu, ką pamatyti ir ką praleisti. Jo labiau, jog ir dar ralis Lady orientacinis go organizuojamas. Taip, tai ten yra net ne miestas, ten yra visas rajonas, tai yra virš, aš kadangi negaliu išduoti pagal knygas, kadangi tai yra orientacinis ralis, kur jie važiuos, bet sakykime taip, kad jie susuks ne vieną 100 km, žinau, kad tikrai trasa yra ilgesnė negu 100 km ir jinai driekiasi per visą Alytaus rajoną ir pakankamai per žymius Alytaus taškus, ten tų taškų yra labai nemažai, tiek Alytaus, tiek miesto, tiek rajono taškų, jie startuoja pas mus renginyje 11 valandą. Šeštadienį ir finišuoja Orlen degaliniai, jeigu aš neklystu, apie 4 ar 5, kažkada tais, ir tada jie per miestą jau finišavusios darys paradą per visą centrą ir grįš atgal į adrenalino renginį, kuriame bus pristatymas, bus apdovanojimai ir taip pat pristatys 12, kiek žinau, misijų bus ir visas ir madų šou, tai aš kiek žinau, Raimonda jau buvo pas jūs pasakoja biškį šiek tiek smulkiau, tai va, tas renginys tuo ir yra įdomus, kad bet kurio iš modulių organizatorių paklaus kažko, jisai tau papasakos, net aš visko nežinau, kiek ten bus. Tai aš linkiu atrasti šitą renginį, nes aš pats tikiuosi rasti bent valandą laiko, kad bent jau apeiti tą renginį ar pusantros, kad bent jau pamatyti, kiek iš tikrųjų visko vyksta, nes vienas dalykas, kad paspirtukai
paspirtukais naudotis renginį negalima dėl saugumo. Tai turėkit omeny, kad renginys yra pieškom ir žinoma, mes prieinam ir prie to viešojo transporto, viešas transportas važiuos vidury renginio. Tai yra tiesiai į renginio centrą, prie pat scenos, poliklinikos aikšteliai stos visi maršrutai, kurie ten normaliai važiuoja. Taip, vadinasi, va, mes priėjom prie to aktualiausio dalyko, taip, eismas, ribojimai ir viešasis transportas. Jau paminėjot, jog bus galima atkeliauti į renginio centrą viešuoju transportu, tai jei galit trumpai apžvelgti, kada kas užsidaro, kada atsidaro. Tai dėl to, kad reikia paruošti trasas, tai mes pradedam uždarymo darbus 9 valandą vakare penktadienį. Dalis naujosios gatvės, kuri yra tarp Jazminų ir tvirtovės gatvės, jinai bus uždaryta tik taip 22 valandą. Bet šiaip mes pradedam uždarymo darbus 9 valandą vakare penktadienį, 25 dieną, ir atidarysim iki 5 ryto. Pernai mes turėjom leidimą atidarymui iki 4 ryto ir mes atidarėm tai 12 nakties. O, tai... Jo, čia yra tiesiog, kadangi labai yra daug logistikos, o ten kranas sugedo, tas sugedo, kad būtų, tai yra užmesta laiko šiek tiek. Geriau anksčiau. Jo, mes, nu, tam pasakom, kam mums laikyti kelią, kuris jau yra nukrautas ir viskas, okei, jo gali viskas vykti, kam jį laikyti ir sukt papildomus ten kažkam kilometrus, vis tiek yra ir tie žmonės į darbus važiuoti toliau. Bet šiaip oficialiai leidimas yra iki 5, bet stengsimės atsidaryti anksčiau. Tai čia yra su pačiais ribojimais. Čia šnekame apie pirmanio rytą. Tai yra iki 5 valandos bus tikrai atidaryta. Tada viešasis transportas yra labai svarbus dalykas, kadangi praeitą kartą jo nebuvo galima. Dabar jisai važiuos keurai renginį. Važiuos įprastų grafikų, tik tai šiek tiek stotelės keisis. Nes Putinų ir poliklinikos stotelė susikels į vieną pusę, į sporto centro pusę, nes kita pusė yra visiškai, visiškai uždaryta turgaus, tai tiesiog per kelią, o Žuvintos stotelė, jinai apskritai bus naikinama toj vietoj, nes tiesiog fiziškai nėra kaip padaryti, ir jinai kelsis, jos grafikas kelsis į Putinus. Ne Putinus, meluoju, Jotvingį čia. Link centro. Jo, link centro. Į Jotvingį, tai, o tarp Jotvingio ir poliklinikos tiesiog eismas vyks ne naujoje gatvė, bet grįžt gal ten per tvirtovės, vilties ir tą ratą apvažiuos, bet tas neturėtų įtakoti grafikų, todėl kad vienai stoteliai panaikinus ir dadėjus ten kelis šimtus metrų daugiau važiavimo, tai gaunasi laikas tas pats. Mes ten dėliojame šitą dalyką su viešuoju žmonėm atsakingais. Tai, bet labai pareklamuosiu polikliniką. Tai yra prie kultūros, naujo kultūros centro, ne, pramonės gatvėje yra milžiniška aikštelė, kuri bus ryte, šeštadienį ryte bus uždaryta, bet apie pietus bus atidaryta jau. Ten palikti automobilį ir tiesiog važiuoti bet kuriuo transportu važiuojančiu link centro ir tu atvažiuosi visiškai, nes statelė yra 122 metrai nuo scenos. Nu, tai išmatuota. Tai mes turim viską įsimatuoti, aš turiu viskas tilpt, nes ten tiek visko yra, kad mes ten metrais esam planus pasidarę, kad tilptų. Tai žinau, kad 122 metrai yra iki scenos. Tai, nu, dėliau neįmanoma. Netgi personalo automobiliams iki scenos yra toliau negu viešojų transportų. Tai. Nu, tai ir gali būti geriau. Tai, aišku, iš tikrųjų reikia visų pirmiausia priminti. Paprastas dalykas, reikia vadovautis ženklais. Jie irgi bus visur tie ženklai ir jūs galėsite be problemų būtent važiuoti vienu ar kitu nukreipiamčiu būtent į vieną kitą gatvę besivadovaudami ženklais. Visą dar informaciją, žinoma, aš noriu mūsų klausytojams priminti, jog rasite ir mūsų interneto svetainėje fm99.lt. Na ir pabaigoje dar toks klausimukas. Šis renginys yra ir bendrai rengiamas su Alytaus policija. Tai aš noriu, kad jūs prisimintumėt pirmą kartą, kada jūs atėjot su savo vizija renginio. Kokia buvo emocija? Ten mes pirmiausia, ten iš tikrųjų ta istorija yra visai kitokia. Mes atėjom ne į Elytų, o pas mus atėjo Lietuvos kelių policijos tarnyba.
tai jau Vilnius. Ir sako, žiūrėkit, yra tokia problema, ką daryti. Sakau, nu, mums reikia trasų. Tiesiog mums reikia vietos. Ta pasakai, mes galim organizuoti, bet mums reikia vietos. Ir 20 metais, COVID metu, Šiauliuose buvo labai didžiulės nelegalios lenktynės, 2,5 tūkstančio žmonių, įsivaizduokit, pačių COVID, pirmą mėnesį COVID. Ir mes tada susėdam prie stalo su federacija, su policija, pradėjom ieškoti galų, ir ką daryti, ir mes pasiėmėm Amerikos modelį, tai yra, kad policija bausdama dar ir propaguotų tą, kad, nu, vat, žiūrėk, yra vietos, ne, kur tai daryti saugiai, ir pradėjom ieškoti miestų. Ir man, kadangi kažkaip visada imponavo tai, kad kadangi mes esam panašaus amžiaus su dabartiniu miesto meru, aš taip galvojom, man reikia greitai kažkur tai renginį padaryti. Ir aš kaip tada atsimenu, buvo, aš paskambinau, man atrodo, patarėjai. Patarėjai mero, reikėjo rinktis vyrą arba moterį, rinkausi moterį, nors tai buvo klaida, nes vyras buvo tuo metu Aurelijus, pats sportininkas, ko aš nežinojau, jo, tai ne į tą pataikiau, bet ten labai greitai, ir tada miesto savivaldybė žiūrėjo, okay, tada pradėjom šnekėti su čia jau vietinė policija, ir taip kažkaip tas viskas, nes mes visi supratom problematiką, visi turim savo problematiką, ne, bet supratom, kad mum viename rate yra viskas žymiai paprasčiau prie vieno stalo, mes vienu kartu išsisprendžiam keletą dalykų. Tai yra, policija padeda uždaryti ar gatvę, pakonsultuoja, vis tiek mes labai, ta uždarimo schema, jinai nėra šiaip va, iš oro. Ne, jinai yra ta prasme, derinta ir ten apvažiavimai, ir ten transporto kiekiai, ir gyventojų išvažiavimai, laikini keliai, ten yra to derinimo čia krūva. Tai kai visi prie bendro stalo ir žinom, kad visi į tą patį tikslą, tai tada toks, kaip pasakyt, tada viskas ir gaunasi. Ir aš tos emocijos nežinau kaip po tokios. Yra, žinoma, ir savivaldybė, ir policija yra kitų nuomonių, sakykime, bet vat Kęstučio Arlausko geriausias yra pavyzdys. Jisai yra alitiškis, yra gavęs krūvą baudų, jisai pradėjo važiuoti drage ir viskas nebereikia. Toje, kad dabar dragų yra tiek, kad kiek nori. Nori važiuok čia, nori važiuoti į Lietuvos čempionatą, nori važiuok į Latviją, nori važiuok į Estiją. Tu prasme, tiek, kad tu ten išsitaškyti gali kiek nori. Ir ten realiai, oficialiai, tu gali pasiekti 200 ir 250 ir 300 km per valandą. Ir tu išsikrauni, tam nebereikia niekur važiuoti, nes nu, mes visi labai gerai žinom, iš Alytaus į Kauną nuvažiuot, kurio nori keliu važiuok, vis tiek tai yra 59 minutės ir užmuštų daryk, ką tu nori. Nori tu lėk, nors aišku sektoriniai, nori tu nelėk, tu vis tiek atvažiuosi tuo pačiu metu. Tai, nu, ta pasi, ar ten minutė ten, ar ten, nu, jau tada jau supranti, kad nebe, jeigu nori to greičio, tu atvažiuoji į trasą, tu išsitaškai, ir tada, nu, tau ten ta minutė daug tiek nekainuoja, nes tu ką tik 2 dienas kapojasi ten tiek, kad, sakykim, ten smaugai tą variklį iki sprogimo, ne? Tai ta problematika man sprendžia ir jau yra gyvi pavyzdžiai, jo mes visų neištrauksim. Nu, vis tiek, kaip ten sako, nu neįdėsi kažkam tai proto, bet bent jau tas 1%, 5-10, ne, ir kaip vakar policijos vadovas sakė, kad Alytuje tendencija, vat per tuos 3 metus, kai pradėjo vykti legalus dragas, mažėja greičio viršymų, mažėja avarijų, buvo čia skaudžių, žinoma, visą laiką visko pasitaiko, bet bendra statistika, jinai mažėja, reiškia, žemėja greitis, ta prasme, tas bendras ir didėja suvokimas. Tai vienintelis dalykas. O mes gaunam vietą, kur pasportuoti oficialiai. Na ir tas sąmoningumas, būtent kur galima tai daryti, saugiai tai galima daryti, ir kad tai reikia daryti, kur yra užtikrinamas saugumas visų, tiek dalyvaujančių, tiek žinoma ir eisme tiesiog esančių dalyvių. Ir paskutinis klausimas, ar savaitgalį bus Audi? Su kuria tikrai nesnaudi. Kurie? Na, ta, kuri yra legaliai galingiausia Lietuvoje. Jos bus 2. Viena raudona, kita juoda.
O. Nes jos tokios yra dvi. Ta raudona, tai suprantu sportinio, o ta juoda bus nežymėta. Apie nežymėtas Audi aš galiu pasakyti taip, kad kažkodėl tais, įdomu kodėl, kaip magnetas jos būna Lietuvoje tą savaitgalį, tai rekomendu. Ir ten, žinokit, viena, man yra tekus garbė šiek tiek pamatyti parką, ten po krūvo parašų ir taip toliau, bet pamatyti parką, kaip atrodo nežymėtas parkas Lietuvoje, ir aš tada suvokiu tokį vieną dalyką. Lietuvos policija nežymėtų automobilių turi absoliučiai visų markių. O? Visų. Čia kad neišsiskirtų. Taip. Ir nebėra tokio dalyko, kad ten, va, visi žinojom, nu, juodoji našlė, ta legendinė Audi, ne? Tai viskas nebėra. Ne, dabar tave gali filmuoti bet kur, bet kaip, bet ką. Ir bet kas. Ir Audi, ir BMW, ir Škoda, ir Dacia, ir ko ten, ir Renault, ir Peugeot, ir Citroenų, ir ten, ir ko tu nori. Vienas dalykas, antras dalykas yra trikojai, trečias dalykas prasideda kiti dalykai. Ir nepamirškim to, kad mes visi dabar labai koncentruojamės į trikojus, arba ten į tos vidutinius, ane? Nepamirškim, kad policija vis dar turi ir rankinius matuoklius. Na, visko jie turi. Tai jie visko turi. Bet nu, principas yra koks. Tai jeigu mes važiuojam pagal tai, kaip leidžia, pagal taip, kaip leidžia taisyklės, tai nu, neįdomu, ką jie turi. Iš principo. Ne? Nes kuo mes visi kartu sąmoningai nelakstysim, tiesiog, nes nėra tikslo lakstyti, nelakstysim, tada ir tų visų produktų nereikės. Tiesiog nereikės. Nes policija kodėl nori to? Jo nori vieno elementaraus dalyko. Jų darbas yra saugus eismas ir išgelbėtos gyvybės. Mes patys mokam mokesčius jiems, kad jie tai kontroliuotų. Tai, nu, jeigu mes visi elgsime sąmoningai, tai mums nereikės tiek daug mokesčių mokėti. O koks gyventojo tikslas yra? Kuo mažiau mokesčių sumokėti? Taip, neneiksim, iš tikrųjų taip. Na ir galų gale mes saugiai pasieksim kiekvieną savo kelionės tikslą. Ir kaip ir mes, ir tie, kurių mes nepažįstam, nes tu nežinai, kada vaikas į gatvę išbėga. Taip, nes visi yra eismo dalyviai tiek ratuoti, tiek batuoti, kaip aš mėgstu sakyti. Kągi, belieka palinkėti gero festivalio, geros fiestos, tiesiog galim taip sakyti, šį savaitgalį. Ir, na, nežinau, ko palinkėti jums, kaip ten, nes įvairius autosportas atvažiuoja. Saugių varžybų. Mes sakom saugių, todėl kad taip, saugumas yra vis tiek numeris vienas, bet kuriuose varžybose, dėl to yra ta milžiniška logistika, diržai, šalmai, lankai, blokai, šieno ruliai ir taip toliau. Mes visą laiką vieni kitiem linkėm saugių varžybų, jo, kad ir kad atsitiktų automobiliui, vis tiek vairuotojai dažniausiai viskas ok, bet kaip ir dabar, vat, nesenas Palangos pavyzdys parodė, kad būna visko. Tai. Ne, tai tiesiog mes linkėm saugių varžybų, o gyventojams tai aš palinkėsiu smagaus renginio. Tiesiog. Ir atvažiuokit išbandyti žiūrovų slalomą. Ir kas dar galvojat, nu visai būtų įdomu ir faina išbandyti iš tikrųjų, tai ta galimybė ir bus, ją pasinaudokit svarbiausia, neabejokit, išbandykit, pamatysit, ar pavyksta, o gal pamatysit, kad nepavyksta ir nėra čia ko šustravot. Tuo labiau nepamirškit, kad ten bus 200 profesionalių slalomo sportininkų, jie jums ir patarimų duos. Ir patarimų, ir ką ne taip darėte, tai toliau, tai yra, tai, žiūrėkit tai kaip į nemokamą pamoką, nes prie bet kurio lenktynininko prieik ir paklaus bet ko, kad ir nėra kvailų klausimų, o kodėl padanga tokia, o kodėl tas, o kodėl anas, o kodėl žieminės, o kodėl vasarinės, o kodėl dygliuotas, o kodėl ne, jie visi papasakos tau. Viską, ta prasme, tai, ką jie nori atiduoti žinias patys sportininkai, kaip ir Kęstutis Arlauskas sakė. Tu nori visiems draugams, davai, einam į sportą, išlendam iš tų gatvių. Tai išbandykit, atvažiuokit, pasidžiaukit ir atsiprašom už nepatogumus, jeigu kažkam kažkur kažką sumaišėm. Kągi, klausk ir bus atsakyta, galima taip drąsiai sakyti, na, o visiems belieka planuotis ir savaitgalį vienu ar kitu, o geriausia nuo šeštadienio iki sekmadienio, būti ir tą fiestą džiaugtis Alytaus adrenalinas čia Alytuje
šį šeštadienį, sekmadienį. Na, o mes kalbėjomės su vienu iš organizatorių, tai Aivaru Rudziu. Ačiū jum ir ką, saugios šventės. Ačiū, Vytautai. Draugės, kolegės, sesės, pusėsarės dėmesio, priimkite paskutinį vasaros iššūkį ir dalyvaukite su savo ekipažu Orlen Ladies Go orientacinėme pramoginėme ralyje rugpjūčio 26 Alytuje bei laimėkite 1000 eurų degalams Orlen. Daugiau informacijos ir registracija ladiesgo.lt. Generalinis etapo rėmėjas Orlen, partneris Alytaus miesto savivaldybė. Ladies Go papuošalai gyven. Ladies Go grožiu rūpinasi Heidė grožio studija. Informaciniai partneriai Delfi, žurnalas Stilius, Dzūkijos veidas, Radijas FM99. Gero kelio.